De novo em VC! VC de novo em cartão! VC cartão, Maxton! Dingston! Que é nadarice, Mangstos! Tiek! Strix! Jeigu nadarice, Mangstos! VC cartão, Mangsta! Penzu, Tris! Ištriks! Žiūrovai, šiandien vyksim į pasimatymą. Ar esat žiūrovai, ar esat pasiruošę? Taurelę, vat atsigersim vynelio šiandien. Žiūrovai, ar esate pasiruošę šiandien į pasimatymą? Ar esate pasiruošę, žiūrovai? Šiandien eisim į Omeglio su merginom į pasimatymus. Kur kelnes? Emilija, neklausinėk. Neklausinėkit, žiūrovai, kur kelnes. O čia tas roleplay, kur porno filmuose būna? Tikrai taip. Pala, ką? Labas. Labas. Pagaliau atvykai pasibatymą. Na, ką veiki šiandieną? Visų pirma, prašau atsisėsk prie stalo. Tavo vardas Evo, ne? Šiandien su Evo turėjau susitikimą. Ne. Koks tavo vardas? Majo. Majo? Majo. Prato. Sveiki, ar matote tai, ką aš matau? Taip, jūs visiškai teisingai matote. Taip, tai yra šio vaizdo įrašo rėmėjas denuvo.lt. Tai yra internetinė virtualių žaidimų parduotuvė. Šiame puslapyje galite rasti įvairiausių ir populiariausių žaidimų ant populiariausių platformų kaip Steam, Origin ir saldžių prenumeratų. Hehehe. Nuorodą rasite prašymę su mano nuolaidos kodu serifas, gausite akcijas nuo savo pirkinių. Ačiū denuvo.lt už tai, kad paremėte šį vaizdo įrašą, o mes grįžtam į pasimatymą. Aišku, kad vynas apie ką išnekat. Sveika. Labas. Kodėl vėluoji pasimatymą? Ar buvo kamštis? Kas atsitiko, kad vėluoji? Avarija. Bet tau žiūriu, biškį nukentėjai. Sveika! O die, čia man pasirašyta. Jo, labas. Tai tavo vardas Emilija, taip? Nu, taip. Tai va, ačiū, kad atėjai mano pasimatymą. O kodėl tu vėluoji? Oi, biškį rašiaus per Alvino, aš atsiprašau. Ne, viskas tvarkoj. Tai, Emilija, kaip tau sekėsi važiuoti iki mano namų? Tiksiau, ja, ką, mes esam prabangiam restorane, nepamiršk. Tai, nu, biškį ten, biškį autikas ten nustrigo, bet ne. Ai, autobusas, taip, o tu šiaip vairuoji, ar ne? Dar ne, bet autikas irgi suėjo gerai ten. Jo, o kada vairuosi? Kai teisę susilaikysiu. O klausimas dabar vienas, kiek liko kai teisę? Tai tuoj palauk, aš įpilsiu mums vyno, vis tiek, žinai, kad vakaras būtų smagesnis, luktiok sekundėlę. Aš tik nerodysiu, nes, nu, žinai, vis tiek. Na, supratau. Nu, aš dar pats nesu pilnametis, bet tik tais, bet niekam nesakyk gerai, mes tik kartu atsigersim. Nu, tai jo, čia tarp mūsų viskas. Jo, viskas tik tarp mūsų, nu, mūsų dabar nieks nestebi vis tiek, va, prašau. Plato 16, tai tu negausi tada. Bet tai, o šiaip, ką tu gyvenime mėgsti veikti? Ai, nu tai tūsint, žinai, nu. Tūsint, jo, aš irgi žiauri tūsinti mėgstu. Tu tiksliau, ne tūsinti, bet tūsinti, tipo vakarėliuose, taip turėjai mini. Jo, ten, nu, žinai, nu. Na, tai va. Sveika. Labą. Ar tu esi Margarita? Ne. O koks tavo vardas? Paulina. Paulina, gerai, tiks ir Paulina. Na, tai sėskis, va, prašau, atsisėsk ant kėdutės. Tai va, prašau, gali išeiti iš mano pasimatymo, Paulina? Ok. Dink iš čia, Paulina. Ką man tada daryti? Gerai, nebesišaipysiu, šnekėsiu normaliai.
Sveika, kas tu atsitiko? Labą dieną, norėjau iškviesti policiją. Kodėl? Kodėl? Aš nežinau. O kas tu atsitiko? Kas to vedė? Kas to vedė atsitiko? Tavo mamą. Kas tu atsitiko tavo mamą? Sveikudės, pagaliau atvykote pasimatymą. Kur buvot? Biškį vėluojam. Bet tai atsisėskit, atsisėskit. Na, kodėl vėluojam? Kodėl vėluojam? Ta pati lėkštė va pas mane. Buvo, tvarkoj, tvarkoj. Kodėl vėluojam, klausi? Netyčia. Biškį pramigo. O čia dabar mes žaisim žaidimą, ta prasme, kurią aš pasirinksiu, ar jūs mane pasirinksiu. Bet plaukit, aš tik vienas esu, jūs dvi. Ne, tu mus rinksis. Tvarkoj, tai gerai, pradėkim. Kokiais vardai? Aš Miglė. Aš Izabelė. Izabelė, ne? Tai tada aš būsiu Esmeraldas ar tvarkoj. Ne, žimtais mano vardas Esmeraldas. Parašau visų pirma, jeigu esi pasimatymė, tai su telefonu nežaisti. Bendraukime. Nežaisti telefonu. Bendraukime realiai. Tuoj, minutę. Nu gerai, duodu minutę, jungsiu minutę. Kaip jūs gerintumėt, žiūrėkit, mes dabar susipyktumėm. Kaip jūs gerintumėt santykius? Tiesiog pasisadinčiau tave čia ir dabar tiesi ir aiškiai man sakai, kas tau yra negerai. Jeigu tau kažkas negerai, mes einam ir girdėdam šitą temą ir įsiaiškinam viską. Ir aš neišleisiu tave to, kad mes neįsiaiškinsim. Tai viskas tai tarp mūsų, o tu nesikreipsi į policiją? Mano tėvai abu du mentai. Kaip čia pasakys dabar? Jo, tai aš tuomet ir einu turbūt, ne? Ką? Aš sakau, turbūt ir einu, tu gal irgi eikiau, nes... Jo, man kažkaip... Jo... Kas per šūdas? Jos tėvai yra mentai!